savo praktiką su mokiniais. Aš iš tikrųjų labai nuostabų žmogų, kuris iš tikrųjų, kai ateini iš karto, pasako, parodo kelnes, kurios tau tiks, kurios ne, dydžius parenka ir aš jums pasakysiu jau kontaktą. Kas nori apsikirpti stilingai, kas nori, tarkim, kad vyriškai jūs apkirptų pagal galvos formą. Duosiu irgi žmogaus kontaktus, kur vakar pamačiau įsikėlį mokinys nuotrauką, koks buvo prieš šakys. Nerealiai atrodo apkirpų, tikrai žiauriai vyriškai, trumpai. Jūsų moterų viliojimų stiprumas priklauso nuo to, 70% yra kiek jūs iš šeimos atsinešat. Kur augot, kokie buvo draugai, kas jūs supo. Paimdavo, nu, tiesiog daug technikų ir kaip ką ir eina vyrai, jie pasiseka. Jie žiauriai gauna pasitikėjimo savimi, užsirašo sėkmės šablonas, pasąmoniai, barjeros, savo barjeros, kad to negali padaryti. Tikras vyras, štai jūs įrašykit, kebra, turi misiją. Negali moteris būti misija vyrų gyvenime, meskit šitą iš galvos. Čia jūs, bet sakau, jeigu tu leisi bent tam vienam jausmui viduje leisti, spręst, kur tavo gyvenimas turi eiti, ką tu turi padaryti. Sorry, senis, tu nebaigęs mokymų mano. Va, dauguma vyrų yra aukų savo emocijų. Norkim bėjai kalbėti su karšto moterimu, ne? Prieit ir jų užkalbint. Tu pradėjai taksi verslą ir iš tikrųjų tavo klientai moterys, tu nusipirkai Mercedes automobilį, kur visi važinėjo su pigiais Volkswagen Passatais. Pasakau, kaip čia buvo viskas? Tai čia dar vyksta viskas. Ai, dar vyksta, jau, visada ir vyksta, beje. Paskutinis įvykis, tai buvo vairuotojų taryba, nutraukti nuomą, tai dar. Ir grinai taip padarė viską, kad likai tu kaltas, ir, bet jų kadangi buvo apie 20-ąją tarybą, tai tiesiog... Kas čia padarė, ką? Vairuotojų taryba yra tokia ten, išrinkti, kurie direktoriui pažasti sėdi. Ai, aha. Ir kiekvieną dieną ten čilba kavą geria, o aš tai niekad to nedarau ir man, kaip sakant, to nereikia. Ir tas baikerių klubas toks, nu, ten nei reklamos, nieko nėra, ir tokie tie baikeriai visi. Ir mes einam prie įėjimų, visi keturiese, čia jau su įranga, su viskuo. Ir sako, vienas tiekėjas. Sako, jūs keturi neįsi, tik vienas. Tu išėjai į klubą, supažinti su moterima, ne, jo galvojai, ten gausi tie